World Cup K1 Amateur and Prizeman and participant of Manish International Fighting Tournament. Fighting representing K1 Academia from Lithuania. Give it up your hands for Martina sunki, pražipsuojau tiesioginį smūgį, padarysim išvadas, šią pralaimėjimą taip nepaliksiu, lauksiu revanšo. Šiame turnyre paskutinė Martino kova buvo labai sunki, mes pralaimėjom, bet taip nepaliksim, laukit revanšo.